praėjusias, ne šitas, bet praėjusias rungtynes lemiamą ataką. Ką tu prisimini, kaip tu ją gali papasakoti? Nu, sunkiai dirbom labai, stengiamės ištampyti varžovus, kad atras tarpų. Ir paskui, kai Elonas prakirto tenais vidų, aš stengiausi palydėti ir tiesiog numetė man pasą ir aš išnešiau taškus. Ar ta pergalė prieš Rumunus jau šiek tiek atpalaidavo prieš šitą susitikimą su Lenkais? Na, mūsų tikrai neatpalaidavo, tiesiog užgrūdino dar stipriau kautis kitose rungtynėse, bet nelabai pasisakė. Ko pritrūko šitose rungtynėse su Lenkija? Nežinau, ko pritrūko, gal jau išvargę šiek tiek esam, tas nuvargis kankina ir nebegalim tiesiog mąstyti normaliai. Dar neapgalvotus sprendimus, lendam ten, kur nereikia, kaip ir išėjo. Ar pavyks susikaupti prieš... Manau, kad turėtų pavykti. Turim mes jį prieš jas laimėti. Jau ir taip prieš jas pralaimėjom vakar. Labai skaudus tas pralaimėjimas ant dviejų taškų buvo, tai dabar norėsim atsigriebti.